pritrūko iki to medalio. Kaip ir minėjau, prieš tai truputėlį fechtavime per daug paleidom. Prasme, durį buvo labai brangus ir tokia išėjo situacija, kad varžovai buvo stipriai bėgantis arti, o tai, su kuriais galėjom kovoti, jie buvo per daug pabėgę. Tai ir taip, kaip matėt, buvo gan arši kova net ir paskutiniuose metruose. Pats jūs tai turėjai poilsio dieną, Jeva jos neturėjo, kaip šiandien su jėgom, ypatingai paskutiniai rungtyje? Na, iš tikrųjų, tik šiandien ryte sužinojau, kad vietoj Lauros dalyvausiu. Tai galbūt, nežinau, varžybų pradžioje tai jautėsi tas nuovargis ir iki vakaro šiek tiek toksai, nu, vis tiek jaučiasi, kad nėra taip lengva, kaip, pavyzdžiui, vakar, bet visiems tai būtų. Ar galima sakyti, kad dvi rungtys buvo tobulos, tai yra jojimas ir plaukimas? Jojimas tai iš tikrųjų labai geras buvo, nustebino, žirgai geri, pakliuvo mūsų jaustus, susitvarkėm su jais. Galbūt apšilimo metu šiek tiek netaip gerai sekėsi, galbūt kaip pačiose varžybose. O plaukimo tai tikėjusiu tokio rezultato, tą suplaukiu su patenkinimu. Muojant visus lietuvių pasirodymus per visą tą pasaulio taurę, kaip galima jūs? Na, manau, tikrai žinau vieną, kad atidavė visas jėgas, o rezultatai, taip aš, na, svarbiausia, manau, yra atiduoti visą, ką gali, ir, manau, žmonės galbūt tai matė ir įvertins, jei ne, tai mes galim taip pasitėti, padarėm tai, ką galėjom. Kalbant apie organizaciją, sąlygas buvo daug, kad galbūt bus gėda priimti sportininkus. Kaip galima įvertinti, kaip viskas praėjo ir sportininkai skundėsi? Ne, sportininkai visi, aišku, baseinas buvo ir visi ten truputėlį užmetė, bet apie šitą vietą, Vingio parką, visi sako, taip turi vykti varžybos. Ir čia yra labai geras pavyzdys ir aš tikrai norėčiau padėkoti mūsų organizatoriam, kurie panikavo ir nemiegojo naktimis jau vos ne 2 mėnesius, ar ne, ir galvojo, kad šias varžybos iš vis neįvyks. Ir mes padarėm tokį renginį ir manau, kad aš tikrai nepamenu, jau startuoju 15 metų, kad būtų tiek žmonių toks palaikymas ir panašiai. Būna kažkur ten miestelė, ar tai dar kažkas galbūt būna gražios kliūtis, būna gražus baseinas, bet sportas yra kam? Žmonėms, ar ne? Tai žmonėms tikrai buvo šventė ir jie matė puikų reginį. Tai aš manau, čia yra ne bazės esmė, o yra jausmė ir dvasė.